ką šiandien yra ta diena, kai atvežiau prekes, tiksliau detalės savo naujam automobiliui, savo gražiam automobiliui, kuris dabar kabo ore. Tai va, dabar laukia virinimo darbai plokštelių. Čia dujinis užpilimas, šalinamas, čia yra voratinklis, čia šiaip benzinu kvepia. Turim gražų kaip šeštą, ne? Paruošimas techui, poliuretano sudėjimas tiltui ir nežinau, varysiu techą, po to bus matyti. Po to reikės sudėti visus ten žaisliukus, kuriuos aš ne visų pažįstu, nes aš nieko veik nesuprantu, nežinau, kelintą kartą tai kartoju, bet Petronis mane vis mokina, bet aš vis pamirštu gal. Nors ne, šiaip daug ką suprantu jau. Ačiū, Petroni. Dar kartą. Tai va, dalis atvežtos, aš varau toliau, o mano mašina toliau gražinasi. Tai va, dabar atvažiavau pas Rokaną paimti šifterio. Ten mano šifteris. Šuniukai. O, žiūrėk, tu nusifilmavęs. Šitas gražuolis parduoda šifterį. Aitiu, labas. Tai va, pasiėmiau iš Roko šitą short šifterį, va, išsipakavau, pažiūrėjau, koks gražus, su logo, va, ir Rokas stasionis kustoms. Šiaip Rokanui ačiū labai už šitą kažkiek išskirtinį ir labai mielą akį short šifterį. Tikiuosi ir veiks taip gerai, kaip ir atrodo. Nesu bandžius, negaliu nieko pasakyti, bet tikiuosi greitų metų išbandysiu. Va. Tai tiek. Jau nuo šiol tampa įprasta. Mano visi keliai veda kur, o taigi prie mano kem šešto dangiškos spalvos. Kaip Petronis sako, aišku. Šiaip nenoriu, kad vadintų ją danginę, bet dabar, kadangi pasakiau nenoriu, tai ją taip ir vadins. Tai va, varau pažiūrėti, kaip sekasi, kaip juda į priekį mano projektėlis. Ką veikiau? Nieko neveikiau, va, pasėdėjom, pažiūrėjom. Gerai, čia. Buvo daug bėdų. Nebėra bėdų. Susitvirtino gražiai. Jo, susitvirtino, pradžiai susistatė taškas į vietą, susigaudė mistržainės, o paskui susistiprino. Čia visai kita? Čia bėdų nebuvo, tiesiog sutvirtinti reikėjo. Dar vienas taškas liko, tada liko nušveisti visą parazituojančią rūdį. Tada išpurkšim epoksidinę dervą. Ir visą šitą dugną? Jo, visą šitą galą visą išpurkšim ir tada uždažysim juodai. Ir bus kaip nauja mašina, ne? Tarkim. Kad man parduot būtų gerai, pasakyk tai. Pardavimui čia kaina kyla dvigubai. Silpniausios vietos sutvarkytos. Čia nuostabiausia mašina iš visų, kokius čia kabėjo. O, kaip fainai, nes čia kabėjo daug mašinų. Ir gali kabėti dar daugiau. Tai įtariu, kad ir bus čia jų dar ne viena ir ne dvi. Nes čia, va, kaip gražiai siulelės visos eina. Ir kas bus dabar toliau, pasakyti. Ai, čia poliuretanas susidės. O su reduktorium nežinau, nes nežinau, dar čia kol kas. Ar jau jį užblokuot, ar dar neužblokuot? Tekas laukia mūsų. Gerai, stabdžiai geriau veiks. Taip ne. Per kiek laiko padarysi man mašiną? Šito čia kas liko? Apskritai. Kada Karolina išvažiuosi treniruoti? Tai čia su vadinkimo odega, tai pasibaigsim šiandien. Vėliausiai rytoj, o paskui po techo. Nu, tu skaitai geros dvi dienas pasidaryti priekį, nes bus daug reikaliukų.
O tada dar kokia diena, kol rankiniai šifteriai, dar gali tekti greičių dėžę nuimti, patikrinti sankabos būklę. Ir tada paleisim Karoliną į driftą. Nu tai šiaip gera savaitė pilnai dirbt jo. Ir pasidaro. Aišku, čia išsitemsta savaitė iki daug laiko, nes ir aš turėsiu čia tekus pravarinėti. Ir tu negali visą laiką skirti jo. Tam, bet... Bet jeigu prisėdus taip sąžiningai, jo, savaitė laiko ir galėtum gazuot su šypsena video. Labai greitai daros dirbt karai. Sąlyginai. Kaip kurie. Ir jeigu yra visos sąlygos. Jeigu šnekant apie Petronio, ten taip greit nesidaro. Ypač dažymas vidaus. Tai va tie. Trilitrį. Emke. Va. Tai va, išvaro mane iš garažo, apžiūrėjau kaip mašiną, sakė, netrukdyk man dirbti. Eik pati dirbka nors vėj gyvenime, nes šitik stovi ir aiškinė, ne? Tai sakė, va, padarys mašiną per 2 savaitės. Žodžiu, kada nors. Šiandien turim 5-dienį, rytoj yra Matsurio diena. Tai dabar važiuoju į Šiaulius, į savo gimtinę, kad rytoj galėčiau pagaliau susitikti su visa drifto bendruomenė. Nu, tikriausiai aišku ne visa, nes ne visi atvyks, bet didžioji dalis bus. Tai va, pasilgau visų teisėjų trasos, visų dalyvių, visų draugų, pažįstamų, artimųjų. Žodžiu, rytoj žiūrėsiu, kaip visi važiuoja. Tikėsios, kad rudenį pati jau važiuosi ten, bus labai faina, aišku, praneša lietų, kas nelabai faina, nes šiandien va, gražus oras, pusė veido ant saulės. O čia mano vienintelis ir nepakartojimas kompanionas. Mano kuliukas. Jau, labas. Mano sveikelis. Nu ką, atvažiuojam į... Driftiškės. Opa. Labą dieną. Džiaurus, o ne? Džiaurus, tikrai. Vėluoju į briefingą, o dieve. Ką daryt? Per kairę važiuok dabar, šį kairę. Į tą griovį jaučiu, ne? Prašoks. Blemba jo, kovinę turėtų. Susimirkė. Ha, palaukit tuoj, prasidės. Ir ką, esame Matsurio fiestoje. Atvažiavau, pasižiūrėsiu, pasidžiaugsiu, kaip visi moka važiuoti ir tikios rudenį pati galėsiu važiuoti ir žodžiu va. Klausyk, kada kam 6? Perėjom į mano apklausą. Kam 6 planuojamas padaryti per mėnesį. Bent jau man tai pažadėjo, kad greičiau nei mėnesis ir turėčiau į trefkę galėt važiuoti. Bet taip nebus, nebus. Praveši mane. Jo. Nes tu prisižadėjai, aš turiu nufilmuotą. 4K nufilmavau tavo prisižadėjimą, kad tu mane praveši. Praveši, man gaila. Tikiuosi, kad ne. Ne. Labas. Tada važiuosi, kiek lau galima. Jau turėjai pakankamai laiko, Matsuri susirink mašiną. Neturėjau, nes ne aš darau mašiną. Tai reikia, žinai kaip pas mechanikus, jeigu pasakai, kad neskubu, tai reiškia nieko nepadarys. Tikiu. Dega, reik sakyti, dega. Sakė, per mėnesį bus tikrai. Kiek per 2 savaitės prašyti, tada per mėnesį? Matai, aš privalau technikinę pravaryti, tai nuo manęs viškai priklauso. O čia jau bėdelė. Karolina, linkiu tau nenustoti daryti vlogų ir toliau išlikti tokia pat nuoširdžia ir natūrali. Nu ką, drift Matsurius išlieka tik stipriausi, va, atrodo kaip niukštukas, atbuvau visą dieną, nežinau, nakties neišlauksiu, labai džiaugiuosi visiems, ačiū, kas mane palaikot, kas manęs klausėt, kada važiuosi, laukėt, šiaip labai fainai. Žiauriai fainai, nesitikėjau, nes aš nežinau, kodėl visi galvojat, kad aš turėjau jau važiuot seniai, nežinau, bet labai džiaugiuosi ir labai tikiuosi, kad man seksis labai gerai. Nu, tas labai gerai. Nu, tiesiog, kad man seksis, kad man bus galimybių. Žiauriai džiaugiuosi, Matsuris buvo fainas,
Ir žiūrėsim, kas bus toliau. Nu ką, diena po Mocurio. Laikau burną vien dėl to, kad esu padantistė. Pagaliau atėjo eilė regitrai. Šito. Šitą. Iš dviejų surinksim vieną. Iš tikrųjų, tai abudu veiks. Šito. Naktyje.